ką, malonu, pagaliau pasiekėm pergalę. Tik biškį liūdnoka, kad nepavyko pasiekti to 16 taškų pranašumo tarpusavio susitikimuose. Galbūt to ateityje prireiks. Bet džiugu, kaip vyrai susikovė, džiugu, kaip įsiklausėme į varžybų planą ir jį vykdėme. Super, sveikinu su pergalę, visus klaipėdiečius. Jūsų pirma, kiek smagu va, tos klaipėdiečius vėl matyti arenoje? Labai smagu, palaikymas tikrai jaučiasi, aišku, jų nebuvo tiek daug, kiek norėtųsi, kad būtų pilna salė, bet labai smagu, džiugu, ačiū už palaikymą. Didelis rungtynių tempas, daug fiziškumo, daug kontakto, kiek tai jums išėjo į naudą? Išėjo į naudą, daug fiziškumo ir kažkiek pralošėm tą fiziškumą dėl atkovotų kamuolių, nes Prienai pasiėmė 17 ofensų, tas davė jiems daugiau šansų papildomų taškų, tas negerai, negerai. Daug taškų, daugiau nei pusę pririnkot iš baudos aikštelės, ar toks ir buvo planas šį vakarą? Nu, taip, buvo užatakuoti silpnas vietas ir per penktus numeris pažaisti, pavyko tą padaryti. Antroji rungtynių daly buvo momentų, kuomet varžovai buvo arti sugrįžimo į rungtynės, kaip pavyko neleisti jiems perlaužti jūs naudai? Nu, taip ir pavyko, kad įmetė tokius tris tritaškius, nebuvo ten visiškai jie laisvi, bet va, tas davė jiems, kad jie sugrįžo. Mes žinom, kad Sibetas yra labai priklausomas nuo tritaškių ir stengiamės tą uždengti, va, tą atkarpą ir jie taip sužaidė. Ir Sušinskas antroji pusėje gerai pasirodė, iš tikrųjų, sunkiai stabdėm jį. Nutraukta 4 pralaimėjimų serija, kiek šita pergalė svarbi jums kovojant dėl tos vietos atkrintamosiose? Kiekviena pergalė yra svarbi, dėl einam kiekvienas varžybas dėl pergalių ir labai svarbi, aišku, ir turnyriniai lenteliai reikia lipti viršų. Pabaigai Evaldas Šaulys iškrito iš rikiuotės, kokia jo situacija, kokia būklė? Jam lūžo delnikaulis vakar pritreniruotė, tai ko gero, kad sezonas baigtas. Supratau, ačiū treneriu. Ačiū. Pasveikinsiu Klaipėdą, tikrai pelnytą pergalę. Pralaušėm du aspektus, tai yra fiziškumas. Vienas iš fiziškumo pralošimo tokių indikatorių tai yra, kad mes nuo pat rungtynių pradžios ieškojom pas teisėjus baudos, o ne grįžom atgal ir davėm atgal kontaktą. Antras tai namų darbai. Namų darbų šiandien tikrai prastai išpildėm ir maždaug gal 10 taškų atidavėm jiem iš to, kad ką galėjom pasidaryti. Atvažiuoti susikaupę ir prisimint, ką darėm namuose. Tai šitie du, manau, dalykai buvo patys skaudžiausi šiandien, o visa kita tik tai, kaip čia, tos detalės. Visą sezoną žaidžiat greitą krepšinį, ar nustebino, kad Neptūnas šį vakarą tokiu pat greitų tempų atsakė? Jie atsakė tada, kaip mes išmuždavom mūsų fiziškumų iš derinių. Neįeidavom į derinius, mano gynėjai net laikė to kontakto, ką iš tikrųjų leido šiandien teisėjai. Ką šiandien teisėjai leido, mes net laikėm ir nesugebėjom prisitaikyti, nes nu, taip imant paskutinės kelias, kokias 5-6 rungtynės, mes neturėjom laisvės kontaktui tokio ir atvažiavom, tas mumis pakankamai išmušo. Bet tai yra normalu, esant profesionalų, mes turim prisitaikyti rungtynėse, kaip teisėjai leidžia kontaktą, kas Neptūnui yra ypač paranku, tai žinant jų sudėtį, tai šitoj mes neprisitaikėm, jie mums išmušo ir visa kita. Antroji daly buvo momentų, kuomet buvo arti sugrįžimo į rungtynės, kaip manot, ko pritrūko, kad jis pakreip savo naudai? Mes sugrįžom į rungtynės ne iš to, kaip mes norim grįžti į rungtynės. Tai daugiau buvo sėkmės faktorius, neteisingų sprendimų išsisukimas iš situacijų. Mes nėjom taktiškai į atgalą rungtynės, bet grįžom to tokiu negražiu būdu, ko aš tikrai nenoriu, kad kaip mes žaistume. Rungtynės pralaimėtos, ar galima ką nors pozityvaus išvelgti? Taip, mes nepralaimėjom taškų skirtumų, kas buvo svarbu. Žinau, jau galia rungtynių matęs, kad mes negrįžėm į rungtynės, bet buvo svarbu taškų skirtumas. Tai dvi rungtynės laimėjom prieš Neptūną, dvi pralošėm, bet gale vis tiek mes esam vienom rungtynėm priekyje. Tai tiek, ačiū treneriui.